grupę turim vartininkų iš tikrųjų fantastinę. Aš galiu pasakyti, kiekvienas vartininkų treneris, jeigu turi tokią grupę, yra laimingas vartininkų treneris. Jis yra profesionalas visiškas profesionalas. Visą laiką prieš valandą prieš treniruotę jau jį pamatysi džime dirbantį. Aišku, dauguma Žalgirio lygiai taip pat elgiasi. Taip pat mentalitetas, asmenybė, požiūris į darbą. Visą laiką nori padaryti daugiau, visą laiką nori padaryti geriau. Bet to pačiu aš turiu balansuoti ties to, nes jisai yra labai norintis dirbti ir kiek tu jam duosi, tiek jisai dirbs. Bet aš turiu kaip treneris skaičiuoti, žiūrėti, kad tai nebūtų per daug, nes rungtynių dieną jisai turi būti aukščiausiai savo formai. Vartininko darbas, likus parą iki treniruot, iki varžybų, iš esmės jau tas techninis, taktinis, fizinis jis jau pasibaigė. Jau prasideda viskas galvoj ir jau viskas priklauso nuo tavo psichologijos, kaip tu esi, kaip tu gali pasiruošti, kaip tu gali susikoncentruoti varžybas. Tai iš tikrųjų nėra lengva ir čia nuo patirties priklauso, nuo įgūdžių. Mes tam dirbam, psichologinis parengimas iš esmės paskutinė para yra pats svarbiausias. Ir paskutinė treniruotė, iš esmės, jis laiką yra tokia pati, kad vartininkas jau įeitų. Apšilimas irgi jau prieš rungtynės yra praktiškai visą laiką toks pat, nieks nesikeičia. Video analizė kažkokia tais, jinai prieš kiekvienas varžybas yra, bet jinai iš esmės yra tokia, kaip paruoš save, nuramint. Rungtynių metu, jeigu, kaip sakant, ką jisai labiausiai daro, iš esmės dar labiausiai dirba galvoj. Fizinės savybės yra labai svarbu, ūgis, greitis, įgūdžiai, technika, taktika, paruošimas, viskas yra svarbu, bet tai gali būti aukščiausio lygio, bet jeigu čia, kai jam sueina 18, 19, 20, 23, čia yra silpniau, tai gali turėti kokius nori įgūdžius aukštam lygiai nežaisiai. Ir atvirkščiai, jeigu čia stipru, bet įgūdžiai šiek tiek silpnesni, galbūt šiek tiek fiziškai silpnesnis ar duomenis silpnesni, čia gali nulemti daug ir tu gali žaisti aukštesniam lygiai. Aišku, dėl tos atvejais, kai tu turi ir fizinis duomenis, ir tavo galvoje yra stipriai, ir kuo anksčiau, to geriau. Bet iš esmės, iki 10 metų vartininkas turi būti kaip ir vartininkas žaidėjas, tai reiškia, jis turi viską mokėti taip pat daryti, kaip ir paprastas žaidėjas, žaisti kojomis, vikrumas, judrumas, šuoliai, visokie su kamoliu, kojytėmis. Ir jau nuo 10 metų mes jau pradedam iš esmės juos profiliuoti, tai jie gauna tam tikrą kiekį vartininkų treniruočių, bet didžioji dalis vis tiek dar yra su komanda. Ir jau kai jiem tampa 15, 16, 17, mes jau labai stipriai skiriam juos, ir jie jau eina didžiąją dalį laiko skiria su komanda, bet to pačiu ir integruojam su komanda, kad neįsiskirtų nuo komandos, kad būtų komandos dalis, nebūtų už komandą. Šiuo metu grupėse pas mus yra, bendrai yra visą laiką svyroja skaičius nuo maždaug 22-25 vartininkų. Stengiamės daugiau 25 ir neturėti, nes stengiamės kol daužėti kokybę. Jie gali prisijungti bet kada, jie sukontaktavę su mūsų akademija yra primami, bet mes turim tokį principą, savaitę dvi duodam pastreniruoti vaikui, mes pažiūrim, kaip vaikas atrodo, vaikas pažiūri, kaip jam tinka čionais. Ir vėliau, jeigu jisai mums tinka, jam tinka mūsų sąlygos, mūsų darbas, tada mes siūlom jam prisijungti prie mūsų. Jeigu tai yra 10 metų, jeigu iki 10 metų vaikų grupė, tai jie turi gal vieną kartą per savaitę maksimum, kartais dvi, bet šiaip vieną valandą laiko su vartininkais ir visą kitą darbą, ką jie daro atskirai su komanda, nes jiems reikia būti žaidėjui pirmiausia, paskui vartininkui. 12-15 metų jau prasideda dvi treniruotės, 15 metų kartais ir tris turi treniruotės per savaitę su vartininkais. Bet vėlgi didelė dalis dar būna atskirai su komanda. Jau kai eina 17 metų vartininkų grupė, tai mes jau turim 3-4 treniruotės per savaitę, plus aišku varžybos. Ir ten jau vyksta labai didelis darbas individualizuotas, grinai su vartininkų treneriu ir su komanda. Tai iš pradžių turbūt kaip ir visi, buvau žaidėjas, kol jaunas buvau, iki 13 metų grinai žaisdavau gynyboj, tai, bet paskui gerokai ūktelėjau ir kažkaip nusprendžiau, pabandžiau vieną kartą poziciją vartininko ir gana patiko ta neįprasta pozicija, visą matai aikštę, visą veiksmą. Tai, manau, vien dėl to traukia tas vartininko žaidimas, kad tu esi išskirtinis kažkoks ir vienas aikštėj. Tai Žalgiriečio akademija tikrai sparčiai tobulėja. Visos technologijos ir visos sąlygos yra suteikiamos. Geros sąlygos kilti pirmą komandą.